Labas rytas visiems, tai jau turime 10 valandą ir norėčiau pradėti mūsų šiandienos renginį. Esu ES paramos programų stebėsenos ir vertinimo skyriaus specialistė Agnė Ramelytė ir šiandieną moderuosiu Lietuvos kaimo tinklo dirbtuvių renginį. Mūsų renginys yra šiek tiek kitoks, trupučiuką skiriasi nuo mūsų praeitą savaitę vykusio renginio, kadangi šio renginio metu bus pristatoma viena tema - agromaisto sektoriaus pasaulinių tendencijų ir Lietuvos potencialo vertinimo apžvalga. Mūsų pranešėja inovacijų agentūros Proveržio departamento koordinatorė daktarė Karolina Trakšelytė-Rupšienė. Sveiki, Karolina, jau matau jūs ekrane. Ir to jau pradėsime mūsų renginį. Tai, kad turėtumėme sklandesnį renginį, prašysiu visų dalyvių išsijungti mikrofonus ir kameras, kuomet pranešėja pristatys temą. Na, o pasibaigus pristatymui kviesime jūs visus diskusijai. Renginį įrašysime ir pasibaigus renginiui galėsime pasidalinti informaciją Lietuvos kaimo tinklo svetainėje. Tai ilgai negaiždama, kviečiu Karoliną pasidalinti ekranu ir pradėti jūsų pranešimą. Labą dieną, tai labai ačiū, kad mane pakvietėte pristatyti parengtą apžvalgą. Tai kaip ir pristatėte, esu Karolina Trakšelytė-Rupšienė, inovacijų agentūros Biotech Lab koordinatorė. Ir šiandieną jums pristatysiu mūsų parengtą agromaisto sektoriaus apžvalgą, to jau pasidalinu ekranu. Informuokite, ar matote ekraną. Taip, matome. Viskas matosi. Gerai. Tai tuomet pradėsiu pristatymą. Tai šiandieną pristatysiu mūsų parengtą agromaisto sektoriaus apžvalgą ir pristatysiu, kogi reikia Lietuvos agromaisto sektoriaus proveržiui. Man kažkodėl skaidrės keičiasi, taip? Taip, tikrai taip. Gerai. Tai tuomet pristatysiu nuo šio projekto tikslo. Tai 2022 m. rugpjūčio mėnesį atnaujinus sumanios specializacijos koncepciją, prioritetas sveikatos technologijos ir biotechnologijos papildė tematiką saugus maistas ir tvarūs agrobiologiniai ištekliai ir ši tematika apima agromaisto sektorių. Ir pastebėta, kad atnaujinus sumanę specializaciją trūksta informacijos apie agromaisto sektorių ir jo padėtį tiek ES, tiek ir Lietuvoje. Ir dėl šios priežasties buvo parengta ši apžvalga. Be to, atnaujinus sumanę specializaciją, jos koncepciją, gyvybės mokslų sektoriui buvo iškeltas ambicingas tikslas, tai yra, kad sukuriama sektorius pridėtinė vertė siektų 5 procentus nuo bendrojo vidaus produkto 2030 metais. Pažymėtina, kad šiuo metu pridėtinė vertė nuo bendrojo vidaus produkto yra apie 2,5 procento, taigi turime padidinti šį rodiklį. Taigi šią apžvalgą buvo siekiama išanalizuoti pasaulinę agromaisto sektoriaus situaciją, taip pat identifikuoti šiame sektoriuje vyraujančias tendencijas ir žinoma įvertinti Lietuvos proveržio potencialą, identifikuojant kaip proveržio technologijos galėtų prisidėti siekiant bendrojo to tikslo 5 procentų nuo bendrojo vidaus produkto. Taigi trumpai apie metodiką, kuri buvo taikyta rengiant šią apžvalgą. Taigi visų pirma buvo atlikta antrinių šaltinių analizė. Šią analizę apėmė strateginių dokumentų, tokių kaip Europos komisijos komunikatų, Pasaulio sveikatos organizacijos ir Žemės ūkio ir maisto organizacijos naujausių tendencijų, mokslinių straipsnių ir apžvalgų analizė. Taip pat buvo taikyta statistinių duomenų analizė pagal numatytus tam tikrus kriterijus remiantis Eurostat, Statista ir Valstybės duomenų agentūros duomenimis. Taip pat atlikus antrinių šaltinių analizę ir statistinių duomenų analizę buvo organizuoti ekspertiniai interviu, jų turėjome daugiau negu 15. Ekspertiniuose interviu dalyvavo suinteresuotosios šalys, tai yra ekspertai iš mokslo, verslo, atstovai, asociacijų vadovai, rizikos kapitalo ekspertai. Šių ekspertinių interviu metu dalyviams buvo pristatytos pradinės įžvalgos iš antrinių šaltinių analizės ir statistinių duomenų analizės.
Na ir toliau sekė fokusuota grupinė diskusija, kurios metu jau dalyviams buvo pristatytos ekspertinių interviu metu identifikuotos agromaisto sektorijoje tiek vyraujančios tendencijos, tiek proveržio kryptis ir technologijos, bei buvo identifikuoti sektoriaus vystymąsi skatinantis ir ribojantis veiksniai ir toliau sekė skirtingų duomenų šaltinių ir ekspertinių nuomonių sintezė, išvadų ir rekomendacijų formulavimas. Taigi, iki šiol į maisto pramonę ir žemės ūkį buvo žvelgiama kaip į du atskirus sektorius, tačiau keičiantis visuomenės sampratą, Jungtinių tautų maisto ir žemės ūkio organizacija, dar žinoma kaip FAO, rekomenduoja holistinį požiūrį į šiuos du sektorius, kuris juos apjungia į vieną agromaisto sektorių, tai yra vientisą ekosistemą, bendradarbiaujančią, kuriant aukštos pridėtinės vertės produktus, skatinant inovacijų diegimą, skaitmenizavimo didinimą šiuose sektoriuose ir kaip suprantama, kad šie sektoriai vienas be kito neegzistuoja. Ir pastaraisiais metais šis sektorius buvo paveiktas daugybės įvairių sektoriaus vystymąsi stabdančių veiksnių, kurie ne visi buvo susiję su klimato kaita. Ir šiuo metu vis labiau yra pabrėžiama, kad agromaisto sektorius turi sparčiau transformuotis tvarių maisto sistemų link, o tvarios maisto sistemos apima tiek ekonominį tvarumą, tiek socialinį tvarumą, kuri turėtų suteikti įvairiapusę naudą visuomeniai ir žinoma aplinkos tvarumas, kurio siekiama teigiamas arba neutralus poveikis aplinkai. Na ir pokyčių siekimas agromaisto sektorėje skatinant inovatyvių sprendimų paieškas ir siekiama tų pokyčių, kuriant inovacijas ir diegiant jas į rinką. Naujausiais duomenimis šio sektoriaus neigiamas poveikis aplinkai yra pakankamai didelis. Daugiau nei trečdalis išmetamų šiltnamio efektą sukeliančių dujų kiekio tiek Europoje, tiek ir visame pasaulyje yra siejama su šio sektoriaus veikla ir būtina pabrėžti, kad skaičiuojant šį poveikį aplinkai yra apimas visas sektorius tiek nuo žemės ūkio, nuo pradinės gamybos iki galutinio produkto, įskaitant tiek ir visų produktų logistiką, gamybą ir kitus procesus. Taip pat šis sektorius sunaudoja apytiksliai 70% gėlo vandens, užima daugiau negu 50% gyvenamosios pasaulio žemės ir stipriai prisideda prie biologinės įvairovės nykimo. Taigi, ko siekia agromaisto ekosistemos dalyviai, tai yra vieno iš pagrindinių tikslų pereiti prie klimatui neutralių ir tvarių maisto sistemų. Šis iššūkis priverčia įvairių sričių mokslininkus bendradarbiauti ir ieškoti sprendimų, kuriant ir diegiant inovacijas šiame sektoriuje. Na ir kadangi buvo analizuojant vyraujančias tendencijas, buvo pastebėtas persipynimas tam tikrų skirtingų krypčių technologijų taikymo šiame sektoriuje, tai mes pradžiai išskiriame, kaip matote, 3 technologijų kryptis, kuriuose vystomos inovacijos prisideda prie pokyčių siekimo, o toliau bus identifikuotos jau vyraujančios sektorėje tendencijos, kurias pristatysiu atskirai. Taigi, kaip matome, kokie yra galimi sprendimo būdai, tai yra informacinių ir ryšių technologijų sprendimai taikomi agromaisto sektoriuje, biotechnologiniai sprendimai ir inovatyvūs inžineriniai sprendimai, kurie svarbu pabrėžti, kad visos inovacijos, kurios yra diegiamos agromaisto sektoriuje, yra šalia tradicinės maisto gamybos ir jos formuoja naujas pramonės rinkas, tačiau jos tikrai nepakeičia jau esamos tradicinės maisto žemės ūkio ir maisto gamybos rinkos. Taigi visų pirma, norėčiau pristatyti informacinių ryšių ir technologinių sprendimų taikymą, tai informacinės ir ryšių technologijos bei perėjimas prie 4-osios pramonės revoliucijos neaplenkė ir agromaisto sektoriaus. Šis naujas raidos etapas pažymi tokių technologijų kaip dirbtinis intelektas, daiktų internetas, didieji duomenys, skaitmeniniai dvyniai, robotų technika ir blokų grandinės, išmanūs sensoriai ir kitos priemonės, kurie įgalina efektyviai naudoti turimus resursus ir gauti didesnį derlių žemės ūkyje arba efektyvinti maisto pramonėje gamybą. Išmaniųjų technologijų pritaikymas agromaisto sektoriuje
turi teigiamą poveikį visoms šio sektoriaus sritims, pradedant nuo vandens, dirvožemio kokybės gerinimo ir baigiant maisto saugos užtikrinimu, kokybės gerinimu ar biologinės įvairovės išsaugojimu. Sekanti kryptis yra technologijų taikymas agro-maisto sektoriuje ir vienas iš geriausiai žinomų ir plačiausiai taikomų ir sparčiausiai išaugusių yra raudonosios biotechnologijos. Šį procesą, šių technologijų augimą lėmė pasaulinio koronaviruso pandemija, privertusi ieškoti inovatyvių, greitų ir efektyvių sprendimų pasauliniu mastu. Ir atlikę šią apžvalgą, taip pat kviečiame atkreipti ir į kitas perspektyvias biotechnologijų šakas, kurios yra skirstomos pagal jų taikymo kryptį, tai yra žaliosios biotechnologijos, geltonosios biotechnologijos, baltosios biotechnologijos ir mėlynosios biotechnologijos, kurios apibendrinant galima teikti, kad agro-maisto sektorija gali būti pritaikytos labai plačiu spektru, nuo augalų modifikavimo ir jų projektavimo su pageidaujamomis savybėmis iki maisto komponentų turinčių teigiamą fiziologinį poveikį žmogaus organizmui išskyrimo ir gryninimo bei funkcinio maisto gamybos ar pramoninės maisto priedų, komponentų ar vitaminų gamybos. Taip pat pastaraisiais metais daug inovatyvių technologinių sprendimų padarė didelę įtaką agro-maisto sektoriaus plėtrai, vystymuisi ir progresui. Ir žinoma, informacinių ir ryšių technologijų pritaikymas agro-maisto sektoriuje šiuo metu sparčiausiai vystosi, tačiau svarbu paminėti, kad vystomi ir nauji žaliavų apdirbimo būdai ir maisto gamybos metodai, tokie kaip galima paminėti 3D spausdinimas, liofilizacija, ekstruzija pritaikyta mėsos analogų gamybai, taip pat inžineriniai sprendimai tokie kaip agro-maisto gamybos linijų automatizacija ir robotizacija ir žinoma, ieškoma sprendimų, kaip būtų galima integruoti atsinaujinančios energetikos šaltinius į agro-maisto gamybos grandinę. Taigi, kaip ir minėjau, kadangi pastebėtas persipynimas tarp šitų technologinių krypčių taikymo agro-maisto sektoriuje, galima sakyti, kad gali būti taikomos informacinių ryšių technologijos kartu su biotechnologijomis kartu, vystant vieną idėją. Taigi pradžioje aš jums pristačiau išskirtas 3 technologijų kryptis, o dabar pristatysiu jau tendencijas, kurios vyrauja šiame sektoriuje ir kurios formuoja naujas rinkas agro-maisto sektoriuje. Taigi formuojasi naujos rinkos tokios kaip sekvestruojamasis ūkininkavimas, kuris veikia kaip žaliasis verslo modelis, kuomet už tam tikrų praktikų taikymą, mažinant anglies dioksido išskyrimą į atmosferą, yra atlyginama. Taip pat vystosi tokios naujos tendencijos kaip tikslioji ir kontroliuojamosios aplinkos žemdirbystė. Šiose sistemose yra naudojama pažangi įranga ir jutikliai, kurių pagalba užtikrinama pilna ar visiška stebėsena augalų, išlaikant pageidaujamo aplinkos auginimo sąlygų vientisumą ir geresnį naudojamą energijos ir kitų resursų. Taip pat belaidžio ryšių daiktų interneto pagalba skiriamas galima priimti būtinus sprendimus realiuoju laiku. Ir labiausiai paplitusios inovatyvios kontroliuojamos žemdirbystės sistemos yra vertikalus ūkis. Toliau seka regeneracinė arba atkuriamoji žemdirbystė, tai yra tam tikrų praktikų taikymas žemdirbystėje siekiant užtikrinti tiek dirvožemio sveikatą, tiek sumažinti jo eroziją, mažinti biologinės įvairovės nykimą, užtikrinti vandens ir organinių medžiagų sulaikymą dirvožemyje, skaitant fiksaciją, bei sumažinti cheminių trąšų naudojimą. Taip pat McKinsey analizės prognozėmis bendrai apėmus išmaniųjų technologijų taikymą agro-maisto sektoriuje, šios sektoriaus rinka iki 2030 metų gali išaugti vidutiniškai net 25%. Kita tendencija vyraujanti agro-maisto sektoriuje yra alternatyvių baltymų pramonė. Ir pasaulinio tvaraus maisto tendencija didina sąmoningų dietų paklausą, kuomet vartotojai mažina gyvūninės kilmės maisto produktų vartojimą, juos pakeičiant analogais, tai yra alternatyvių baltymų produktais, tai gali būti augalinės kilmės mėsos ir pieno produktai, kurie gaminami iš augalų ir augalinių medžiagų naudojant aukštųjų technologijų maisto perdirbimo būdus. Taip pat gali būti alternatyvūs baltymai, kurie pagaminti fermentacijos būdu.
fermentacijos būdas gali būti taikomas dvejopai, tai yra biomasės fermentacija arba dar kitaip vadinami mikoproteinai, gaunami taikant ilgalaikį fermentacijos būdą, kurio procesui naudojami grybai, arba precizinės fermentacijos būdu pagaminti baltymai, apie kurias papasakosiu kitose skaidrėse. Na ir taip pat daug dėmesio susilaukia kultivuota mėsa ir ląstelių pagrindų pagaminti baltymai. Ši technologija mums leidžia pagaminti mėsą nenaudojant daug žemės ploto, ir šią technologiją gaminami mėsos produktai tiesiogiai kultivuojant gyvūnų baltymų ląsteles. Ir taip pat susidomėjimas augalinė mityba ir alternatyviais baltymų produktais vartotojų tarpe auga ne tik visame pasaulyje, bet ir didžiosiose ES šalyse. Ir šiuo metu bendroje pasaulio baltymų rinkoje matome pasiskirstant mėsą, augalinės kilmės mėsos analogus ir kultivuotą mėsą. Taigi matome, kad didžiąją dalį šiuo metu užima mėsos produktai, o augalinės kilmės mėsos analogai užima 10% rinkos visos, o kultivuota mėsa, kaip matome, ekspertai prognozuoja, kad iki 2040 metų galimas toksai pasiskirstimas, kad 40% rinkos užims tradicinė mėsa, kultivuota mėsa sudarys beveik 35% bendros pasaulinės baltymų rinkos, o tuo tarpu augalinės kilmės mėsos analogų rinka galėtų užimti iki 25% pasaulinės baltymų rinkos. Kaip ir minėjau, kultivuotos mėsos technologija šiuo metu susilaukia didelio susidomėjimo dėl žadamo tvaresnio mėsos gamybos proceso ir ekspertai teigia, kad toks inovatyvus mėsos gamybos būdas mažiau teršia aplinką, tai yra mažiau išmeta anglies dioksido, taip pat šios gamybos būdu susidaro mažiau atliekų ir toks gamybos būdas reikalauja mažiau žemės nei įprastinė mėsos gamyba. Kaip ir minėjau pirmai, svarbu pabrėžti, kad alternatyvūs baltymai tai nereiškia, kad jie visiškai pakeis tradicinės gamybos produktus, tai reiškia, kad jie yra kaip ir papildantis rinką ir tai yra puikia galimybė tiek verslui, tiek ūkininkam prisidėti prie ekosistemos vystymo ir aukštą pridėtinę vertę turinčių produktų gamybą, kadangi kultivuotos mėsos gamybai yra reikalingos taip pat fermentacijos gamybos terpės, kurių kaina šiuo metu yra didelė, dėl to ir rinkoje nėra tokių produktų daug, tačiau einant laikui šis gamybos procesas yra piginamas ir šiuo metu, jeigu neklystu, tai apie kilogramą tokios mėsos kainuotų, jeigu neklystu, apie $16 kilogramas tokiu būdu užaugintos mėsos ir šiuo metu, ko mokslininkai siekia atpiginti auginimo terpės, kurias galėtų pritaikyti tokių produktų gamybai. Tai yra taip pat puikia galimybė ir ūkininkam auginti tam tikrus augalus, kurie paskui galėtų būti gaminami tokių terpių reikalingų šių produktų gamybai tiekimui. Taip pat sekant kultivuotos mėsos pramonės raidą laiko juostoje, matome, kad nuo 2013 metų iki pernai metų, 2023 metų tikrai įvyko svarbių pokyčių šiame sektoriuje. Tai 2013 metais Maastrichto universiteto mokslininkas Markas Postas pasauliui pristatė pirmąjį kultivuotos mėsos burgerį, kurio kaina tuo metu siekė $250,000. Toliau matome, kad praėjus 3 metams nuo pirmojo pasaulyje pristatyto kultivuotos mėsos produkto 2016 metais Jungtinėse Amerikos valstijose, Kalifornijoje veiklą pradėjo pirmoji pasaulyje kultivuojamos mėsos įmonė Upside Foods. Ir ši įmonė 2022 metais gavo FAO leidimą išankstiniam kultivuotos vištienos produktų patekimui į rinką. Tačiau šioje vietoje Jungtinės Amerikos valstijas aplenkė Singapūras, kuri tapo pirmoji šalis pasaulyje leidusi kultivuotos mėsos pardavimus ir patvirtino Good Meats kultivuotos mėsos kąsnelius ir ši technologija prieinama pas juos yra rinkoje. Europoje nuomonės apie šią technologiją, kaip žinoma, yra kontroversiškos. Pernai metų pabaigoje čekų startuolis Benemit pirmasis gavo ES registraciją laboratorijoje užaugintos mėsos gamybai skirtai naminių augintinių ėdalui gaminti, tačiau
Iš kitos pusės Italijos vyriausybė tuo metu uždraudė kultivuojamos mėsos gamybą ir sugriežtino augalinės kilmės mėsos analogų žymėjimą. Na, o 2024 metų, tai yra šių metų pradžioje, Izraelyje buvo suteiktas pirmasis pasaulyje reguliavimo patvirtintas kultivuotos jautienos gamybai. Šalies viduje, tai kaip matome, kiekvienoje šalyje skiriasi šios gamybos išsivystymai šių produktų. Svarbu atkreipti dėmesį, kad investicijos į alternatyvų baltymų pramonę 2022 metais augo pasauliniu mastu ir didžiausios pasaulio ekonomikos, tokios kaip Jungtinės Amerikos valstijos ir Kinija, jau atkreipė dėmesį į šios pramonės svarbą ir jau 2022 metais JAV ir Kinijos lyderiai savo šalių viduje pripažino alternatyvių baltymų pramonę kaip perspektyvą ateities technologiją ir pramonės šaką. Ir daugelis kitų šalių, kaip matome, Kanada, Danija, Singapūras, Australija ir taip pat Europos šalys, Prancūzija, Nyderlandai, Suomija 2022 metais taip pat padidino savo investicijas į alternatyvių baltymų pramonės vystymą. Ir svarbu taip pat atkreipti dėmesį į tai, kad kita dėmesio verta ir didelė rinka yra augalinių pieno produktų pramonė, kuri taip pat turi proveržio potencialą. Pieno pakaitalų rinka dar kitaip yra vadinama tyliu šios pramonės karaliumi tiek pasaulyje, tiek ir Europoje, nors daug dėmesio skiriama mėsos pakaitalams. Augalinio pieno alternatyvų rinkos vertė Europos Sąjungoje yra maždaug 700 milijonų eurų didesnė šiuo metu už augalinių mėsainių ir kitų produktų vertę, ir ekspertai prognozuoja, kad šių produktų vertė gali išaugti apie 50% per ateinančius 3 metus, o Europos Sąjungoje šioje rinkoje pagal pajamas pirmauja Vokietija ir Ispanija. Ir kaip matome, Baltijos šalyse smagu matyti, kad alternatyvių pienų rinkoje didžiąją dalį užima Lietuva. Taip, kaip ir minėjau, alternatyvūs baltymai gali būti gaminami ir tiksliosios fermentacijos arba dar kitaip vadinama precizinės fermentacijos būdu. Precizinė fermentacija tai yra pramoninis biotechnologinis produktų gamybos procesas, kurio metu naudojami modifikuoti mikroorganizmai ir pažangus bioprocesai, siekiant tikslingai gaminti sudėtines medžiagas cheminės, veikliąsias medžiagas ar maisto komponentus. Ir tokie nauji molekuliniai įrankiai ir mikrobų programavimas įgalino gaminti sudėtingas organinės molekulės ir jų panaudojimą pagrindinių maisto komponentų, tokių kaip gali būti baltymai, riebalai, angliavandeniai gamybai. Ir tokios fermentacijos pritaikymas maisto pramonėje matoma kaip patraukli galimybė transformuoti maisto sistemas į tvarumo link. Ir vieni svarbiausių pavyzdžių precizinės fermentacijos galėtų būti, kaip matote, parodytas šokolado batonėlis, kuris yra pagamintas naudojant baltymus, o tie baltymai buvo pagaminti fermentuojant tiesiog orą, tai yra Solar Foods. Na, o kitas pavyzdys tai yra Remilk, tai yra pieno gamybos įmonė, kurie gamina pieną precizinės fermentacijos būdu. Tai reiškia, kad jie naudoja mikroorganizmus, kurie fermentacijos būdu gamina kazeiną, tai yra pieno baltymą. Na ir šie produktai jau yra įžengę į Kanados rinką ir jie yra gaminami Danijoje, o parduodami šiuo metu yra Kanadoje. Tai matome, kaip tvariai galima pagaminti tam tikrus produktus, taikant tiksliai arba dar kitaip vadinamą precizinę fermentaciją. Taip pat funkcinis maistas arba dar ir funkciniai gėrimai išlieka svarbi tendencija šiame sektoriuje ir tai yra tokie produktai, kurie be teigiamo mitybinio poveikio pasižymi dar ir papildomų teigiamų fiziologinių poveikių. Kaip žinia, maisto atliekos taip pat yra vienas iš didžiausių neefektyvumo šaltinių visoje maisto grandinėje. Maisto atliekos ir maisto perdirbimo šalutiniai produktai priklausomai nuo jų kilmės, nuo jų savybių ir kitų rodiklių gali būti perdirbami arba valorizuojami į aukštą pridėtinę vertę turinčius komponentus skirtingais būdais.
ir šalutiniai maisto perdavimo produktai bei rafinavimo procesų metu gali būti valorizuojami į maisto ingredientus, kurie toliau gali būti naudojami maisto pramonėje, gali būti taip pat jie panaudojami šilumos ir energijos gamybai, biomedžiagų, biotrąšų, bioplastikų ir kitų medžiagų gamybai. Ir vis labiau į rinką žengiant tokiems novatoriškams maisto produktams, svarbu taip pat įvertinti ir mikrobiomo tyrimus ir kaip tokie produktai paveiktų mūsų sveikatą, nes tai yra nauji produktai ir apie juos dar yra mažai žinoma. Ir taip pat, kaip į rinką yra integruojami nauji maisto produktai, labai svarbus yra vartotojų pasitikėjimas. Taigi dar viena tendencija yra maisto atsekamumo sistemos. Tai kaip minėjau, tai yra viena iš informacinių ryšių taikymo sričių. Ir 2024 metais, sausio 19, Nestlé pristatė pirmąjį KitKat batonėlį pagamintą iš, jau visiškai atsakamos kakavos. Tai reiškia, kad vartotojas nuskanavęs ant KitKat batonėlio esantį QR kodą gali matyti visą kakavos ir kitų komponentų kelią nuo ūkio iki gamyklos ir iki galutinio vartotojo. Na ir paskutinė, bet ne prasčiausia tendencija yra žiedinė bioekonomika, be kurios klimato kaitos akivaizdoje pokyčiai agro maisto sektoriai yra tikrai neįmanomi. Na ir bioekonomikos principas įgalina išteklių žemės ūkio, miškininkystės bei žuvininkystės, tokių kaip biomasė ir kitos organinės atliekos pakartotinį panaudojimą, siekiant sukurti įvairius biologinius produktus. Kaip ir kiekvienas sektorius, taip ir agro maisto sektorius neišimtis turi savo startuolių ekosistemą. Kaip matome, investicijos į agro maisto sektorių palaipsniui auga ir skaičiuojant nuo 2012 metų šį sektorių jau buvo investuota beveik 200 milijardų Jungtinių Amerikos valstijų dolerių visame pasaulyje. Kaip rodo grafikas, didžiausias investicijų pikas buvo pandemijos metu, kuomet siekia investicijos 53,2 milijardus dolerių ir kuomet pandemijos metu dėl izoliacijos, maitinimo, apgyvendinimo paslaugų apribojimų, vartotojų elgsenos pokyčiai paspartina inovacijų kūrimą ir diegimą šiame sektoriuje ir tokios krizės akivaizdoje maisto ir maisto prekių pristatymo subsektorius susilaukia daugiausiai dėmesio. Ir žinoma, šioje srityje pirmaujantis žemynas yra Šiaurės Amerika, toliau seka Azija ir galime pasidžiaugti, kad Europa užima 3. vietą, tačiau viena iš priežasčių, kodėl Europa nepasižymi didelėmis investicijomis į šį sektorių, tai yra griežtas reglamentavimas, kas sąlygoja Europos startuolių persikėlimą į tą pačią Ameriką ar Aziją. Analizuojant duomenis prieš pandemiją ir po pandemijos, matome, kad prieš pandemiją stipriai augo investicijos į startuolius susijusios, kaip minėjau, su maisto vartojimo paslaugomis. Tuo tarpu jau po pandemijos 2022 metais investicijos į šias kryptis ženkliai krito ir šiuo metu matome, kad daugiausia dėmesio susilaukia agro maisto startuoliai, kurie yra susiję su pagrindinėmis agro maisto sektoriaus problemomis. Tai yra klimato kaita, maisto pasiūlos ir mitybinės vertės užtikrinimas per visą gamybos grandinę ir prognozuojama, kad tokios investicijos ir toliau susilauks dar daugiau dėmesio, inovacijos, kurios padės susidoroti su šiomis problemomis. Tai yra mažins agro maisto sektoriaus neigiamą poveikį aplinkai, bei žinoma padės užtikrinti saugaus maisto ir maistingo maisto pasiūlą augančiam pasaulio poreikiui. Startup genome atliktos apžvalgos duomenimis yra išskiriamos top 5 agro maisto ekosistemos pasaulyje, kurios yra vertos dėmesio ir kurioje randasi daugiausiai inovacijų. Tai yra Silicio slėnis, New Yorkas, Londonas, Tel Avivas ir Denveris. Na, o Europoje tuo tarpu dėmesys krypsta į šias top 5 šalis, kurios pirmauja pagal bendrąjį, tai yra viešą ir privatų finansavimą. Ir 2022 metais
metais matome, kad šiame penketuke pirmavo Jungtinė karalystė, Prancūzija, toliau sekė Vokietija, Norvegija ir Nyderlandai. Jau dabar skaičiuojama, kad agro maisto sektoriuje yra daugiau negu 100, tai yra 22 metais buvo suskaičiuoti 110 agro maisto vienaragių ir skaičiai nuteikia džiugiai, kadangi Europa vejasi Kiniją šioje srityje. Na ir žvelgiant tolyn į ateitį, prognozuojama, kad startuoliai, kurie atlieps šias temas kaip novatoriškas naujas maistas, naujos ūkininkavimo sistemos, agrobiotechnologijos, ūkių valdymo programinė įranga ir internetiniai restoranai bei internetinės maisto parduotuvės ir toliau susilauks daug dėmesio. Taip, tai ir svarbu atkreipti dėmesį, kokios yra ES pozicijos ir kokie keliami tikslai agro maisto sektoriuje. Taigi Europa iki 2050 metų siekia tapti pirmuoju klimato poveikiui neutraliu žemynu, tapdama moderne, efektyviai išteklius naudojančia ekosistema. Tai yra ambicingas tikslas, kurio įgyvendinimui yra pateiktas Europos Komisijos komunikatas Europos žaliasis kursas. Jame yra nustatyta tvaraus augimo strategija, kuria būtų skatinamas perėjimas prie tvarių maisto sistemų link. Na ir žinoma, dokumente yra pateikta žaliojo kurso strategija nuo ūkio iki stalo, kuri yra orientuota būtent į agro maisto sektorių, pagal kurią yra raginama spręsti visapusiškai tvarių maisto sistemų klausimus. Ir remiantis šią strategiją yra siekiama pereiti agro maisto sektorių, transformuoti į tvarias maisto sistemas, įtraukiant visus maisto sistemos dalyvius. Kaip matome, pasaulyje vyraujančios tendencijos sutampa su agro maisto sektoriaus tikslais iškeltais Europos komisijos, tai yra perėjimas prie tvarių maisto sistemų užtikrinimas esant nenumatytoms krizėms, taip pat švelninti klimato kaitą ir prisitaikyti prie jo poveikio, išsaugoti dirvožemio biologinę įvairovę ir, žinoma, mažinti cheminių pesticidų ir cheminių trąšų naudojimą. Taip pat ekologinio ūkininkavimo plėtra, mažinti gyvūninės produkcijos poveikį aplinkai ir klimatui, mažinti antibiotikų panaudojimą, mažinti maisto nuostolius, skatinti mokslinius tyrimus ir inovacijų diegimą. Taip pat yra pateikiamos kitos susijusios ES strategijos, ES komunikatai, kurie remia veiksmus ir finansavimo programas siekiančių bendrų tikslų. Taip pat siekiant įgyvendinti užsibrėžtus tikslus agro maisto sektoriuje, ES inicijavo mokslinių tyrimų ir eksperimentinės plėtros politiką Food 2030. Tai programa, kuri ne tik papildė strategiją nuo ūkio iki stalo, bet ir papildė jos ambicijas. Taip pat 2022 metais startavo programa Europos Aid Food baltymų diversifikacijos programa. Ji atliepia didėjantį susirūpinimą tiek Europos, tiek ir pasauliniu lygmeniu dėl agro maisto sektoriaus perėjimo tvarių maisto sistemų link, skatinant sparčiau ieškoti sprendimų, tiekti naujus baltymų šaltinius. Ši programa vienija suinteresuotas šalis ir partnerius, apimant ekspertus iš skirtingų sektorių, tai yra mokslas, moksliniai tyrimų ir technologijų organizacijos, įmonės, nevyriausybinės organizacijos ir kiti nariai. Ir ši programa atlieka svarbų vaidmenį, prisidedant prie Europos komisijos rengiamos baltymų strategijos. Na ir taip pat BioEast iniciatyva, tai Centrinės ir Rytų Europos žiniomis pagrįstas žemės ūkio, akvakultūros ir miškininkystės iniciatyva bioekonominėje Centrinės ir Rytų Europos dalyje.
Transformuojant agro maisto sektorių, labai svarbu vaidmenį atlieka mokslinio tyrimų ir eksperimentinės plėtros finansavimas ir skatinant inovacijų diegimą į rinką turi būti užtikrinta sinergija tarp valstybinio ir privataus sektorių bei aukštojo mokslo institucijų finansavimo MTEP veiklai, tai yra mokslinio tyrimų ir eksperimentinės plėtros veiklai. Ir matome, kad Lietuva patenka tarp 9 Europos valstybių, kurių finansavimas mokslinio tyrimų ir eksperimentiniai plėtrai nesiekia 1% nuo bendrojo vidaus produkto. Tuo tarpu ES vidurkis yra 2,27% nuo bendrojo vidaus produkto ir didžiausias išlaidas, kurias viršija 3% nuo bendrojo vidaus produkto šioje šalyje investuoja Belgija, Šveicarija, Austrija ir Vokietija. Na, Europos Sąjungoje taip pat agro maisto tyrimų srityje lyderiauja Nyderlandai ir pagal šio sektoriaus našumą ir konkurencingumą jie taip pat pirmauja ir pasaulyje. Kita svarbi programa tai yra Europos horizontas, tai yra bendroji mokslinių tyrimų ir inovacijų programa, kuria skatinama MTEP veikla, siekiant tapti, kad Europa taptų lyderiaujanti inovacijų ir verslumo srityse. Ši programa apima 3 veiklos sritis, tai yra pažangus mokslas, pasauliniai uždaviniai ir Europos pramonės konkurencingumas ir novatoriška Europa. Ir agro maisto sektoriuje yra svarbiausia antra veiklos sritis - pasauliniai uždaviniai ir Europos pramonės konkurencingumas ir šešta veiksmų grupė - maistas, bioekonomika, gamtos ištekliai, žemės ūkis ir aplinka, kuriai, kaip matome, iš bendro biudžeto yra skiriami beveik 9 milijardai eurų ir ji apima tokias tematikas kaip Europos žiedinė biožaliavinė ekonomika, biologinės įvairovės išsaugojimas, neutralaus poveikių klimatui, tvari ir produktyvi mėlynoji ekonomika, gyvūnų sveikata, spartesnė ūkininkavimo sistemų pertvarka, domeninis žemės ūkis, saugi ir tvari maisto sistema. Pas mus Lietuvoje už šią programą yra atsakinga Lietuvos mokslo taryba su nacionaliniu kontaktiniu asmenų tinklu. Na ir jeigu reikėtų daugiau informacijos, tai pasidalinčiau, į ką kreiptis šiais klausimais. Taip pat kita svarbi programa yra bendroji žemės ūkio politikos programa, tai daugialypė finansavimo sistema, apimanti visus reikalingus finansavimo mechanizmus vienoje programoje. Na ir ši programa tikrai, manau, jums yra gerai žinoma ir už ją yra atsakinga Žemės ūkio ministerija. Taigi čia taip pat ilgiau neužsistovėsiu ir toliau pereiname prie papildomų tarptautinių galimybių agro maisto sektoriaus startuoliams. Tai yra EAC Accelerator programa, tai yra parama novatoriškiams rinką keičiantiems produktams. Angliškai būtų galima išreikšti disruptive technologies, lietuviškai dar galėtume pavadinti revoliucingomis technologijomis, kurios galėtų sukurti naujas rinkas arba sutrikdyti jau esamas rinkas Europoje ar net visame pasaulyje. Kita programa yra EAC Pathfinder, tai yra dotacijos ankstyviems technologijų kūrimo etapams siekiant išvystyti potencialiai radikalias inovatyvias ateities technologijas. Na ir trečioji programa yra EAC Transition, tai yra parama skirta veikloms nuo technologijų kūrimo ir gaminių projektavimo iki verslo modeliavimo ir komercializavimo strategijos parengimo. Na, o kaipgi visame kontekste atrodo Lietuvos agro maisto ekosistema ir proveržio potencialas. Taigi Lietuvos agro maisto ekosistemos dalyvius apima verslo sektorius, prie agro maisto sektoriuje veikiančių įmonių priskiriami startuoliai, mažos ir vidutinės įmonės, taip pat didelės įmonės veikiančios žemės ūkio ir maisto pramonės srityse. Taip pat pagrindinės mokslo ir studijų institucijos vykdančios agro maisto sektoriumi susijusias programas, taip pat mokslo ir technologijų parkai bei atviros prieigos centrai. Pagrindinės agro maisto sektoriaus įmonės atstovaujančios organizacijos, asociacijos, taip pat šio sektoriaus veiklą reguliuojančios institucijos bei inovacijas, investicijas, verslumą ir eksportą skatinančios agentūros. Agro maisto sektorius užima
Lietuvos ekonomikoje užima svarbią poziciją ir stebimo šis sektoriaus nuolatinis augimas. Agro maisto sektoriaus bendrasis vidaus produktas sudaro tarp 7 ir 8% ir jisai maždaug išlieka stabilus. Ir matome, kad smagu matyti, kad duomenys rodo, kad mūsų agro maisto sektoriui pavyksta atsigauti nuo šio sektoriaus veiklą ribojančių veiksnių, kurie buvo nenumatyti, tai yra krizės kaip pandemija, kaip karas ir stebimas įmonių skaičiaus augimas mūsų sektoriuje, kaip matome 2023 metais augo mūsų įmonės. Taip pat analizavome ir šios sektoriaus išlaidas į mokslinius tyrimus ir eksperimentinės plėtros veiklas. Ir skaičiuojant nuo 18 metų matome, kad šios išlaidos investicijos padidėjo beveik dvigubai ir 2022 metais šios investicijos siekia 8 milijonus eurų. Na, o vertinant šios sektoriaus verslo išlaidas į mokslinių tyrimų ir eksperimentinės plėtros veiklą kaip procentinę dalį nuo bendrojo vidaus produkto, taip pat matome, kad šios sektoriaus pakankamai didelės yra išlaidos ir čia norėčiau pabrėžti, kad šitame grafike yra nurodyta procentinė dalis išlaidų mėlyname stulpelyje, tai yra agro maisto sektoriaus verslo investicijos nuo viso agro maisto sektoriaus generuojamo bendrojo vidaus produkto, na, o geltonai pažymėta yra visų Lietuvos sektoriaus išlaidos į mokslinius tyrimus ir eksperimentinę plėtrą kaip procentinę dalį nuo bendrojo vidaus produkto. Taip pat svarbu pabrėžti, kad, kaip ir minėjau, kad Lietuvoje agro maisto sektorius tematika apima saugus maistas ir tvarūs agrobiologiniai ištekliai, kurie sumanioje specializacijoje yra po sveikatos technologijų ir biotechnologijų prioritetu. Ir žvelgiant į statistinius duomenis, svarbu pažymėti, kad pagal sumanę specializaciją nėra atskirai pateikiami rezultatai, tai pagal šią tematiką mes atrinkome pagal ekonominės veiklos rūšių klasifikatoriaus priskirtus EVRK kodus prie šios tematikos ir išanalizavome šios tematikos pridėtinę vertę, tai matome, kad sumanios specializacijos tematikos apyvarta taip pat augo beveik dvigubai skaičiuojant nuo 2014 metų ir 2022 metais sudarė beveik 3,8 milijardo eurų. Na, o kaip atrodo šios tematikos pridėtinės vertės struktūra procentais analizuojant ir žiūrint visoje sumanios specializacijos koncepciją, tai matoma, kad saugus maistas ir tvarūs agrobiologiniai ištekliai užima pirmą vietą ir sudaro beveik 22% visos sumanios specializacijos pridėtinės vertės struktūros. Taip pat svarbu pabrėžti, kad Lietuva, būdama ES narė, turi siekti bendrų tikslų, kurie įvardinami pagrindinėse strateginiuose dokumentuose, kuriuos jau aptariau. Tačiau svarbu be tikslų įgyvendinimo, svarbu yra siekti ir įsivertinti Lietuvos stipriausias agro maisto sektoriaus sritis, kuriuose kompetencijos ir patirtis įgalintų siekti proveržio. Taigi, Startup Lithuania duomenimis Lietuvos agro maisto sektoriuje turime 28 startuolius, kurie kuria inovacijas per visą gamybos grandinę, pradedant nuo pirminės gamybos ir baigiant inovacijomis susijusiamis su produktų vystymu. Tai įmonės, kurios vykdo inovatyvią veiklą agro maisto sektoriuje ir skatina tvarių maisto sistemų kūrimą. Tačiau svarbu pabrėžti, kad ties šiuo sąrašu tikrai ekosistema neapsiriboja ir yra ir daugiau turime startuolių. Tai kokie galėtų būti gerieji pavyzdžiai, kurie padarė proveržį šioje srityje, tai LeafFood, kuris yra pirmasis ir didžiausias vertikalus ūkis ne tik Lietuvoje, bet ir visoje Europoje. Taip pat įmonė Divax, kuri gamina novatoriškus maisto produktus maisto pramonėje, tai yra vabzdžių baltymai ir šiuo metu planuoja didelės investicijas į naują gamyklą. Taip pat
Turime sukurti inovatyvų augalų diagnostikos sprendimą, tai yra agrometer, tai yra išmanusis agrometras, skirtas priimti patikimus duomenimis grįstus tręšimo sprendimus. Taip pat tikrai turime proveržį ir žaliųjų biotechnologijų srityje, tai yra įmonės, kurios taiko modernę gamybą ir kuria mikroorganizmų ir mikroskopinių grybų pagrindų pagamintas tokias kaip bio trąšas, tai būtų įmonės Nando, Bioenergy, LT ir Bioversio. Tai šie produktai, kurias galima pritaikyti tvaresniai augalininkystei, siekiant užtikrinti dirvožemio biologinį aktyvumą, augalų produktyvumo didinimą ir žinoma kokybišką derlių. Taip pat visiems gerai žinoma Supergarden, kurie nenustoja inovuoti ir šiuo metu savo pasiūloje turi ne tik liofilizuotų uogų ir vaisių, bet gali pasiūlyti ir liofilizuotų prieskonių, liofilizuotų sūrio ar net liofilizuotų ledų. Taip pat kitas pavyzdys galėtų būti Dehidra, tai yra vertikalus braškių ir aviečių ūkis, kuris yra didžiausias Baltijos šalyse ir vienas didžiausių Europoje. Jie prekiauja ne tik šviežiamis inovatyviai užaugintomis uogomis, bet ir šaltyje džiovintomis uogomis. Taip pat, kaip minėjau, yra auganti rinka funkciniai gėrimai. Tai matome, kad turime ir lietuviškus startuolius, kurie gamina funkcinius gėrimus ir sėkmingai skinasi kelius į užsienio rinkas. Taip pat turime ir jau minėtų startuolių, kurie yra susijęs su maisto produktų internetinėmis parduotuvėmis. Tai yra Last Mile, tai yra mobilioji maisto prekių pirkimo ir pristatymo platforma, bei 12Eat, tai yra didžiausias savitarnos krautuvėlių prekybos tinklas Baltijos šalyse. Taip pat rengiant apžvalgą išanalizavome ir tikslinės priemonės ir finansavimo mechanizmus Lietuvoje, kurie yra skirti 2023-2027 metų laikotarpiui. Ir matome, kad finansavimas šio finansavimo laikotarpiu yra paskirstytas tiek pagal sektorius, tiek pagal regionus. Tai jeigu žvelgtume į pasiskirstimą pagal sektorius, matome, kad privačiam sektoriui yra numatyta didžioji dalis, beveik 67% finansavimo, toliau seka viešasis sektorius, mokslas ir privatus sektorius, na ir taip pat finansavimo mažoji dalis yra skiriama bendrai viešajam ir privačiam sektoriams. Taip pat, kaip minėjau, didžioji dalis finansavimo priemonių yra skirstama pagal regionus ir beveik 53% priemonių yra nukreipta tiesiogiai investicijoms į vidurio ir vakarų Lietuvos regioną. Į sostinės regioną yra nukreipta 13% finansavimo, na ir 34% finansavimo priemonių, kurioms nėra taikomas regionas. Ir taip pat kaip finansavimas pasiskirsto pagal jų pritaikymą, tai matome, kad bendrai buvo išanalizuotos 34 finansavimo priemonės, na, o tiesiogiai į agro maisto sektorių numatytos yra 7 finansavimo priemonės, tai yra priemonės, kurias administruoja Žemės ūkio ministerija, na, o kitos priemonės iš ekonomikos ir inovacijų ministerijos bei švietimo mokslo ir sporto ministerijos, tai agro maisto sektoriaus dalyviai turi dalyvauti bendrame konkurse, konkuruojant su kitais sektoriais. Ir taip pat pagal pasiskirstimą matome, kad į mokslinio tyrimo, eksperimentinės plėtros ir inovacijų skatinimą yra numatyta daugiausia priemonių, tai buvo 22 priemonės, toliau priemonės yra skirtos perėjimui neutralaus klimato link, įmonių skaitmeninimui ir eksporto konkurencingumo didinimui. Taip pat atliekant apžvalgą buvo išanalizuoti ir pateikti sektoriaus vystymąsi skatinantys veiksmai. Tai matome, kad turime brandų sektorių, kuriame egzistuoja įmonės, kurios sugeba pritaikyti technologinės žinias ir tikrai vysto inovatyvius produktus. Taip pat turime asociacijas vienijančias inovatyvias įmonės ir taip pat pastebėta, kad maisto pramonės sektorius yra pažangesnis ir įmonės jau yra įsidiegusios produktų standartizavimo ir sertifikavimo metodus. Ir taip pat įmonės geba sėkmingai integruotis į prioritetinės eksporto rinkas. Taip pat šiame sektoriuje turime aukštas kompetencijas bei stiprią laboratorinę bazę
ir tikrai skaitmeniniai įgūdžiai sukuria tokią palankę terpę kurti ir testuoti inovatyvius sprendimus ir vystyti agri-food techą. Ir taip pat turime ir mokestinę, mokslinio tyrimų ir eksperimentinės plėtros mokestinę lengvatą, kuri mažina mokestinę naštą ir taip pat finansavimo priemonių, kurios yra tiek nacionalinės, tiek ir tarptautinės. Tačiau be sektoriaus vystymąsi skatinančių veiksmų tikrai radome ir sektoriaus vystymąsi ribojančių veiksnių. Tai pagrindiniai iš jų būtų tokie, kad Lietuvos įmonės geba kurti tikrai gerus produktus, tačiau trūksta žinių, kaip juos parduoti. Daugelis sandorių ar projektų kartais neįvyksta dėl kultūrinių skirtumų. Taip pat pabrėžtina, kad infrastruktūros skirtos prototipų pilotavimui trūkumas, nebuvimas taip pat riboja šios sektoriaus vystymąsi. Na ir svarbu atkreipti dėmesį, kad nėra poprojektinio monitoringo iš tos prizmės, kaip investicijų stebėsenos vertinimas siekia nustatyti investicijų grąžą ir pabrėžta labai didelė finansavimo priemonių administracinė našta. Ir taip pat svarbu atkreipti dėmesį, kad trūksta vartotojų švietimo apie sveikatai palankių produktų, tiek vartojimo naudą, tiek apie inovacijas ir naujausias tendencijas, jų diegimą, akcentuojant jų teikiamą naudą tiek individualiai, tiek ir plačiai visuomenėje. Tai yra ir daugiau tų sektoriaus vystymąsi ribojančių veiksnių, su kuriais kviesčiau susipažinti detaliau jau pačioje apžvalgoje. Na ir taip pat pernai metų gale vykdėme agro maisto sektoriaus įmonių apklausą, kokios inovacijų agentūros paslaugos būtų šios sektoriaus įmonės aktualios. Tai visų pirma, matome, kad Lietuvos agro maisto įmonės veikia įvairiose srityse, didžiąją dalį užima funkcinis maistas, alternatyvūs maisto produktai, taip pat biotechnologijų taikymas agro maisto sektoriuje bei pažymėta kita, o prie kita buvo paminėta, kad taiko kartu tiek gamina funkcinį maistą, tiek taiko biotechnologijas ir panašiai. Kokia pagrindinė veikla užsiema šios įmonės, tai vyrauja gamyba, taip pat moksliniai tyrimai ir eksperimentinė plėtra, bei inovatyvus ūkininkavimas ir kontraktinė gamyba. Su kokiais iššūkiais susiduria agro maisto įmonės vystydamos verslą? Tai didžioji dalis respondentų paminėjo, kad finansinių resursų trūkumas yra pagrindinis iššūkis, taip pat plėtros į užsienį sunkumai, bet to žmogiškųjų resursų trūkumas, verslo partnerių trūkumas, nepakankami technologijų pajėgumai ar verslumo įgūdžių trūkumas ir kokios paslaugos būtų aktualios agro maisto sektorių įmonėms. Tai pabrėžtinai didžioji dalis atsakė, kad renginiai, tai yra parodos, verslo misijos, eksporto klubai ir kita, taip pat ekspertinė pagalba, duomenų bazės skirtos eksportui, mokymai ir mentorystės programos. Ir kokiuose renginiuose šios įmonės norėtų dalyvauti, tai didžiąją dalį užima parodos, išvykstamieji vizitai, bet taip pat svarbu atkreipti dėmesį į įgūdžių tobulinimo ir tinklaveikos renginius, bei įmonėms svarbu turėti galimybę pristatyti savo veiklas per inovacijų agentūros organizuojamus renginius. Na ir kokiagi šios sektoriaus įmonių mokslinio tyrimų ir eksperimentinės plėtros veikla, tai matome, kad didžioji dalis įmonių per paskutinius 5 metus, beveik 72% įmonių per paskutinius 5 metus vykdė mokslinius tyrimus ir eksperimentinę plėtrą. Na, o vertinant šios sektoriaus įmonių tarptautiškumą, matome, kad dalis įmonių bendradarbiauja su užsienyje veikiančiomis mokslo institucijomis, taip pat dalyvauja bendruose tarptautiniuose projektuose arba turi įsigytus leidimus iš užsienio gamintojų gaminti jų gaminius. Taigi, su kokiais regionais bendradarbiauja mūsų įmonės, tai yra, žinoma, ES šalis, Baltijos šalis, Jungtinės karalystės regionas, na ir į kurios regionus įmonės planuoja plėstis, tai kaip matome, norėtų išplėsti savo veiklą ES šalyse, taip pat Skandinavijos šalyse, Jungtinės Amerikos valstijose ir Azijoje. Ir klausiant, ar įmonės bendradarbiauja su Lietuvos ar užsienio institucijomis, didžioji dalis respondentų pasakė, kad taip. Na ir
Klausimas, žinoma, visiems pabaigus apžvalgą, o kasgi toliau. Tai kaip žinia, kovo 13 dieną įvyko svarbus renginys, tai bioekonomikos festivalis. Bioekonomikos forumas tai buvo Europos komisijos bioekonomikos festivalio satelitinis renginys Vilniuje, prie kurio organizavimo prisidėjo 7 organizacijos. Tai buvo tikrai didelis renginys ir kuriame buvo diskutuota apie bioekonomikos proveržio potencialą Lietuvoje. Na ir bendradarbiaujant su ekonomikos ir inovacijų ministerija siekiame alternatyvių baltymų plėtros Lietuvoje. Šičia matote alternatyvių baltymų pasaulio žemėlapį ir siekiame šiame žemėlapyje, kad atsidurtų ir Lietuvos, ar tai mokslo įstaigos, ar startuoliai, ar kitos organizacijos. Ir Lietuva yra pozicionuojama kaip atvira ir drąsi lyderė alternatyvių baltymų vystymui. Na ir kokie veiksmai numatomi 24 metams, tai ekosistemos auginimas ir plėtojimas. Taip pat Lietuvos teigiama pozicija siekiant palengvinti reglamentavimo šių produktų įėjimui į rinką ir jų pardavimui. Taip pat minėto renginio metu, kovo 13 dieną, inovacijų agentūra pasirašė susitarimo memorandumą su Nyderlandų asociacija Cellular Agriculture ir šio susitarimo memorandumo siekiama plėsti tiek ir mūsų žinias šioje srityje, perimti tą gerąją praktiką, na ir žinoma pasirašyti tam tikrus dokumentus, kuriais būtų galima plėtoti šią tematiką toliau. Taip pat siūlomas gyvybės mokslų sektorius kelrodžio papildymas įtraukiant alternatyvių baltymų sektorių į jį ir taip pat yra įsteigtos stipendijos doktorantams stažuotis užsienio universitetuose kultivuojamos mėsos ir alternatyvių baltymų tematikoje. Taigi, iš manęs būtų tiek. Na ir dabar lauksiu jūsų klausimų, jeigu tokių turite. Ačiū, Karolina, už tikrai informatyvų pranešimą. Kaip ir Karolina minėjo, tai kviečiu kelti rankas ir užduoti klausimus. Ar būtų norinčių ko nors pasiklausti, nes tikrai buvo pristatyta labai daug informacijos, manau, daugam ir naujos. Tai iš tiesų, jeigu šiuo metu nekyla klausimų, tai kaip mačiau, pasidalinote nuorodą į apžvalgą ir tikrai galite visada sukontaktuoti su manimi ir galima ir papasakoti apie galimybės, jeigu domitės ypatingai alternatyvių baltymų tematika, tai tikrai galima pabendrauti ir plačiau šiose srityse. Tikriausiai, Karolina, kol kas klausimų ir neturėsime, nes rankų taip pat nematau, susirašinėjimo lange irgi nieko nematau. Tai tada norėčiau tau padėkoti. Ačiū, kad pakvietėt. Jeigu pavyktų, gal pasidalintum ir galėtumėm įkelti bent dalį pristatymo į mūsų svetainę, jeigu nebūtų sunku. Tai galėsime tuomet sukontaktuoti ir aptarti šį. Aš galiu, nes nuoroda yra pas mus į puslapį, į pilną apžvalgą, o jeigu šitą pristatymą, tai tuomet galėtumėt sutrumpintą variantą įkelti. Gerai, tai susikontaktuosime tuomet po renginio ir dar kartelį norėčiau padėkoti pranešėjai, tikrai už skirtą laiką, pristatytą informaciją. Ir visų dalyvių taip pat paprašysiu pasibaigus renginiui užpildyti trumpą apklausą, jos nuorodą pasidalinau mūsų susirašinėjimo lange, taip pat šiuo metu matote ekrane, kaip atrodytų apklausa, tam, kad galėtumėme tobulinti savo nuotolinius renginius. Tai dar kartą dėkoju visiems, ačiū pranešėjai, ačiū dalyviams ir gražios visiems likusios dienos. Ačiū ir viso gero.